Sveiki, brangus Golden Time Talent dalyviai ir jų pedagogai. Esu Linas Dužinskas, pianistas ir koncertmeisteris iš Lietuvos. Sveikinu visus dalyvavusius šį kartą Golden Time Talent konkurse. Iš viso teko išklausyti 125 dalyvius ir šį kartą turiu pasakyti, iš tikrųjų konkursas buvo labai stiprus ir rimtas. Labai sveikinu visus dalyvius dar kartą. Neminėsiu šį kartą pavardžių. Galbūt norėčiau išskirti tik tai vieną dalyvę, kuri mane nustebino, tai yra Bolat Ayaru, kuri ir dainavo, ir grojo trimis instrumentais ir tą darė tikrai labai gerai. Vieną turėčiau palinkėjimą konkurso dalyviams, dainininkams ir jų mokytojams. Būkite geri. Kreipkite dėmesį į intonaciją ir pasirinktą repertuarą. Tinkamas repertuaras yra pusė sėkmės konkurse. Čia galbūt labiau turėtų į tai atsižvelgti būtent mokytojai, pedagogai, nes buvo tokių dalyvių, kurie pasiėmė galbūt per sunkius kūrinius ir negalėjo dėl to parodyti visko, ką jie sugeba. O manau, tie kūriniai puikiai nuskambėtų po metų, 2 ar 3. Taip kad repertuaras yra labai svarbu. Na ir dar kartą visus sveikinu su puikiu pasirodymu. Linkiu visiems gražios vasaros. Per vasarą nepamiršti muzikos, kad jau kitame Golden Time Talent konkurse jūs siektumėte tik pirmų vietų.